susižavėjau šitais produktais, todėl kad jie, išties kokybiški. Tikrai kokybiški, nes teko susipažinti su įvairiom kompanijom, įvairių kompanijų produktais ir aš labai ieškojau, sakykime, tokio tipo produkto, kuris apimtų daug sričių, sakykime, nereikėtų žmogui labai naudoti daug produktų, papildomų įvairių. Ir kad jis būtų pakankamai maksimaliai veiksmingas. Ir šiandieną kalbėsime apie Kolongard. Tai tikrai pirmiausia, tai patyriau šio produkto efektyvumą ant savęs, todėl kad visą laiką buvo žarnynas, virškinamasis traktas pakankamai jautrus ir turėjau praeitie daug nevirškinimo problemų, labai buvau dabar nebevartoju visiškai pieno produktų, netoleruoju laktozės ir, žodžiu, su pieno produktais, kadangi draugavau seniau, tai ir turėjau įvairių ir virškinimo problemų. Ir po biškį, aišku, ir žinios padėjo šitoj vietoj ir Kolongardas visada gelbsti ir atstato ir reguliuoja ir tą pačią nuotaiką ir taip toliau. Tai va šiandieną apie tai mes ir pakalbėsim. Dėl to, kad visos ligos, ar ne, tai yra pirmiausia prasideda nuo mūsų virškinamojo trakto. Ir nuo to, kaip mes mąstome, kokias mes emocijas per save perleidžiam, ką mes į save įdedam, kokį maistą, ar ne, tai viskas tas susiveda į vieną. Ir kiekvienas žmogus yra individualus, kiekvienas žmogus yra skirtingas ir kiekvienam yra, kaip čia pasakyti, irgi tam tikri niuansai reikalingi. Bet va šitas produktas, jisai, tikrai turi savyje labai daug vertingų sudedamųjų dalių. Ir pirmiausia, tai gal norėčiau taip labai trumpai pasakyti, ar ne, kad nuo žarnyno priklauso ir mūsų hormoninė sistema, dėl to, kad konkrečiai mikrobiota, ar ne, mūsų žarnyno gerosios bakterijos veikia į mūsų smegenis, į mūsų neurosistemą ir į hormoninę sistemą. Tai veikia mūsų nuotaiką, nes jeigu sutrinka žarnynas ar ne žarnyno veikla, tai taip pat ir serotoninas, tai yra laimės hormonas, kuris 90% sudaro viso iškasi įtaką turi tą. Tai jeigu nėra gerųjų bakterijų, yra disbalansas, yra, sakykime, žarnyno gal net ir pralaidumas, tai yra intoksikacija ir visi tie dalykai įtakoja. Tai yra, kada pas mus yra bloga mikroflora, sakykime, galbūt tai yra grybelinė apkrova, galbūt tai yra bakterinė apkrova, parazitinė apkrova. Tai natūraliai, ko norisi saldumynų, norisi prastesnio maisto. Ir va čia ir yra, kad sukyla kortizolis, nes tai yra streso hormonas. Ir kai sukyla streso hormonas, tada ką mes darome, mes norime save nuraminti, tada vartojame saldumynus. Užvalgome saldumynais, insulinas pakyla, kortizolis nukrenta. Bet tai yra gliukozės kiekis kraujyje padidėja ir taip mes turime kelią į cukrinio diabetą. Tai va, žodžiu, visi keliai prasideda nuo ko? Nuo žarnyno. Ir yra eilės įvairių ligų, tai yra ir širdies ligos, kraujagyslės, tai yra mūsų nuovargis, mes nepakankamai turime tos energijos, vystosi ta hipoksija. Ir, žodžiu, daug įvairių lėtinių ligų pradeda vystytis. Ir aišku, autoimuninės ligos kaip reumatoidinis artritas, virkligė, celiakija, tai visa tai susiję irgi su mūsų žarnynu, kaip ir sakiau, su žarnyno pralaidumu, ar ne, tai yra, kada tiesiog visos medžiagos pro žarnyno sieneles patenka į kraujotaką ir tiesiog vystosi intoksikacija. Nėra pakankamai žarnyne, organizme pas mus, ar ne, gerų, ne tik tai gerų bakterijų, bet ir fermentų.
Tai va, tai žodžiu, kurie labai daug turi įtakos, sakykime, mūsų tam virškinimui. Tai va, ir pagrindinis dalykas tai yra šiandieną, vat, dar trumpai paminėsiu, kad mes turime trikampį, ar ne, tą vadinamą auksinį sveikatos trikampį, kuris veikia kaip sistema, kadangi mums labai svarbu, ar ne, ir organizmą ir detoksikuoti, ir valyti, ir pastiprinti, ir nuraminti, nes viskas yra vienas su kitu susiję. Bet šiandieną mes kalbame apie kolongar, tai vat vienas iš tų dalių yra, kur įeina į kolongardą tos dalys, kurias, sakykime, anksčiau, aš, pavyzdžiui, klientams rekomenduodavau pirkti atskirai, ne, taip pat, tarkime, fermentus atskirai, ten, pavyzdžiui, gerasias bakterijas atskirai, ten, tarkime, vartoti atskirai linų sėmenis arba ten dar kažkokius tai detoksikacinius produktus, o čia yra viskas viename. Tai yra unikalu ir viskas yra iš to, kas, čia yra augalų ekstraktai ir tame pačiame augale yra eilės vitaminų, mineralų, antioksidantų ir viskas išgauta iš pačio augalo, nėra nieko pridėtinio. Ne? Tai yra milteliai, kurie beriami po liežuviu ir vyksta labai greitas įsisavinamumas. Tai vienas iš labai svarbių faktorių tiems žmonėms, kurie turi virškinimo sutrikimų, kuriems sunkiau virškina, ne? Ir ypač vyresnio amžiaus žmonėms, tai yra, tarkime, kada yra kapsulės ir jas irgi sunkiai suvirškina, skrandžio sultys turi daug dirbti ar nedaug energijos išleisti. O čia jūs viską gaunate labai greitai, po liežuviu ištirpsta ir viskas patenka, rezorbuojas, įsisavina. Tiesiog tai reikia tik tai vandenuko išgerti ir laikytis tam tikrų, kaip sakant, režimo principų. Vartoti nevalgius, jau prieš miegą 3-4 valandos jau mes turėtume nevalgyti, nueiti ir laikyti, sakykime, to mitybos tarpo, tai yra 13 valandų tarp paskutinio valgio ir rytinio valgio. Tai tada mūsų organizmas, jis pradeda funkcionuoti tinkamai ir padedant šiems produktams gaunamas labai geras efektas. Tai mūsų šiandienos kolongardas, vat, trumpai ar ne, pasakysiu, kad jisai yra tinkamas valyti plonosiam, storosiam žarnom, jisai yra ir kraujagyslių valymui, ir kepenų funkcijos atstatymui, detoksikaciniam procesui, už tai, kad labai svarbu, kad vyktų tinkamai detoksikaciniai procesai organizme. Kai sutrinka detoksikacija, ar ne, tai ir nepasišalina iš organizmo, visi toksinai, kepenys, jos linkusios greitai atsistatyti, jeigu mes jiems padedam. Tai va, ir veikia ir į tulžies veiklą, nes tulžis taip pat turi labai stiprią įtaką, ar ne, tai jeigu viskas prasideda nuo mūsų viršaus, ar ne, tai tulžis, kepenys turi veikti gerai kasa. Tai va, tai tinkamas esant kepenų suriebėjimui, vėlgi šičia reikia vartoti šitus produktus jau ilgiau, jeigu yra tam tikri nukrypimai, bet tikrai rezultatas atkeliauja ir labai, labai geras. Turi antiparazitinį veikimą ir galiu pasakyti, tikrai kiek stebiu atsiliepimų žmonių, ne, tai jisai gana lengvai veikia, taip, švelniai, sakykime, taip, ir parazitinė terpė, kada žmogus, tarkim, jau pradeda geriau jaustis, geriau vystosi tie procesai neuromediatorių, kaip serotoninas, melatoninas ar ne, sintezė, tai pas žmogų natūraliai pakyla vibracija, jo energetinė būsena, ne, tai parazitai, jie turi savo vibracinį lygį, ne, tokį žemą. Ir kai žmogaus nuotaika prasta, natūralu, kad jis sinergizuoja su ta parazitinė terpė. O kai pakyla mūsų energetika, ar ne, mūsų nuotaika geresnė, tai natūralu, kad ir tai parazitiniai terpiai nėra kur daugintis. Tai va, tai žodžiu, šitas produktas, jis turi tokį, patempiamą, kaip sakau, efektą į viršų, ar ne, kad mūsų ir energetika atsistatytų greičiau.
Na ir aišku, žarnyno mikrobiotos pusiausvyrą, čia įeina prebiotikai ir probiotikai ir aišku mažina uždegimą. O kai uždegimas mažėja, natūraliai mūsų imunitetas stiprėja. Ir yra labai geras poveikis, kad reguliuoja cukraus kiekį kraujyje, nes dauguma iš tikrųjų turi antsvorį ir tai yra susiję su gliukozės, sakykime, pastoviu buvimu kraujyje, tai gali būti ir insulino rezistentiškumas. Žodžiu, yra įvairūs dalykai, kurie labai priklauso ir aišku nuo mūsų pačios mitybos, ką mes valgome. Tai va, tai pavartojo šį produktą, labai gražiai pradeda kristi svoris, mažėja apimtis. Ir čia įeina tokia sudėtinė dalis, ar ne, kaip probiotikų ir prebiotikų komponentai, tai yra Simfo GastroKeep ir ABA kefir. Tai yra probiotikas, kuris turi daug, sakykime taip, peptidus, aminorūgštis, oligosacharidus, mineralus, vitaminų B kompleksą. Tai yra toks kompleksinis, sakykime, rinkinys, ar ne, kuris padeda mūsų žarnynui atsistatinėti. Ir taip pat yra gerosios bakterijos, kurios sinergiškai veikia viena su kitu ir pagal, sakykime, tyrimus, ar ne, tai yra labai gerai veikia, mažina esamą vidurių užkietėjimą, tai yra 3 maždaug dienų bėgyje tikrai yra pastebimas, sakykime, jau pakankamai gerėjantis tuštinimasis. Kietos kaip akmenukai konsistencijos išmatos, jos perina į normalę. Taip pat esant ir viduriavimui, ir esant pilvo skausmams, ir sutrikusiai mikroflorai, būtent kolongardas ir tinka. Tai trumpai apie gerasias bakterijas, ar ne, kurios čia įeina, tai labai daug aš neįsiplėsiu, ar ne, bet kas labai svarbu, tai yra, čia yra antioksidantai, veikia kaip antioksidantai, turi daug antioksidacinių savybių, mažina tą oksidacinį stresą organizme ir natūraliai mažina uždegiminį procesą. Ir viena iš šių bakterijų turi vieną labai svarbų vaidmenį, tai yra kalcio įsisavinamumą ir kaulų, padeda mūsų kaulų sveikatai natūraliai, ar ne, gerėti, mažina osteoporozės galimybę pasireikšti organizme, tai yra osteoporozės prevencija. Na va, ir turi streso mažinimo poveikį. Natūraliai aš pati pastebėjau, kad suvartojus kolongardą, ypač vakare, tai yra kada jau būna praėjusi darbinė diena, galbūt būna ir daugiau to veiksmo, judesio ir nuovargio, ar ta nuotaika jau šiek tiek tokia būna jau į vakarą, tokia jau slogesnė, tai išgėrus kolongardą iš karto ta nuotaika taip labai gerai pasitaiso. Tai vat aš labai šitą dalyką ant savęs esu prajautus ir labai tikrai rekomenduoju naudoti ir kada pas mus žarnynas yra, sakykime, rūgštinė terpė, sakykime, skrandžio yra netinkama, ne, tai negali ir B12 vitaminai, ir B9, ir folio rūgštis, ir įsisavinti, ar ne? Ir tada, kas yra jaučiamas nuovargis. Tai va, tai būtent viena iš tų bakterijų padeda atsistatinėti va tiem visiems vitaminam. Na va, ir toliau labai svarbus vaidmuo, ką aš labai dažnai ir visiems kalbu, tai yra, kad mūsų organizmas veikia, gyvena gyvas iš ko, tai yra, mes turime valgyti baltymus, riebalus ir angliavandenius, ar ne, ir sveikus. Jeigu vartojame greitus angliavandenius, jie greitai mūsų organizme virsta į gliukozę ir mes vėl norime valgyti, taip svoris auga, ar ne? Tai mums būtinai reikia ilgų angliavandenių, kurie veikia ilgai, kad mes turėtumėm energijos, mums reikalingi baltymai, kad mes vėlgi turėtumėm tos energijos ir
Čia į pagalbą ateina fermentai. Tai yra vienas iš tų fermentų, kurie įeina į būtent šitą produktą, tai yra amilazė, kuri skaido angliavandenius. Nes mes, reiškia, kai paimam maistą į burną, ne, tai jau prasideda fermentų gamyba, bet mes turime labai gerai sukramtyti. Tai, va, tai mes patys labai daug dalykų įtakojame savo sveikų požiūrių, savo žiniom, kaip mes patys su savimi turime elgtis, daug kramtyti, kiek įmanoma daugiau, stengtis kuo nenuryti, nesukramtyto maisto, ne? Tai vat čia ateina į pagalbą amilazė. Tada eina proteazė, kuri skaido baltymus į aminorūgštis. Ir aminorūgštis tai yra tai, ką mes valgome, žuvį, mėsą, dar kažkokį tai maistą, ne kiaušinius ir taip toliau. Tai vat tai yra baltymai, ar ne, ir jie yra suskaidomi į aminorūgštis. Aminorūgštis aprūpina visą mūsų organizmą, visą neurosistemą, kad mes jaustumėmės energingi, kad būtumėm linksmi, džiaugsmingi, ar ne? Tai vat, jeigu trūksta, jeigu mes neteisingai maitinamės arba nevalgom, pavyzdžiui, tarkim, pusryčių, 80% maisto mes turėtumėm suvalgyti ryte ir per pietus ir daugiausia tos energijos gauti. Tai jeigu nepakankamai veikia proteazė, ar ne, tai yra viena iš fermentų, tai vėl galima sakyti, kad gali būti tokie pojūčiai kaip žemas cukraus kiekis, hipoglikemija, ar ne? Tarkime, būna net ir tokie, sakykime, kai nepakankamas baltymų suvirškinimas vyksta organizme, atsiranda nuotaikų svyravimas, dirglumas. Taip pat baltymai yra susiję su kalcio pernešimu kraujyje. Tai yra, vat, būtent proteazė yra toksai vienas iš pagrindinių, ar ne, kad padeda užkirsti kelią ir artritui, osteoporozijai ir kalcio trūkumui. Na va, tai turėkime omenyje, kad jis padeda taip pat ir šalinti atliekas kraujyje, kaip pasireiškia įvairūs virusai ir bakterijos. Tai šitie dalykai yra labai svarbus ir kada, sakykime, turite kažkokį tai peršalimą ar jaučiate, kad jau artėja tas procesas, būtinai vartokite Kolongard. Na ir toliau eina lipazė, kuri skaido riebalus, laktazė skaido laktozę į gliukozę ir galaktozę. Žodžiu, visi virškinimo fermentai yra labai labai svarbus ir visą tai mes turime viename Kolongard. Na va, ir toliau yra pagrindinės dalis, kurios yra iš tikrųjų labai svarbios, labai labai geros ir tai yra linų sėmenis ir aš pati labai mėgstu linų sėmenis ir vat, mes dažnai naudojame kaip priedą, sakykime, taip į maistą. Galiu parekomenduoti, tarkime, jūs galite praturtinti savo mitybą, tiesiog susimalus su kavamale linų sėmenis, sėklytės ir jas barstyti įvairiai į salotas, ant maisto ir tiesiog turėsite irgi daugiau tų medžiagų gausite. Tai va, tai linų sėmenyse yra taip pat ir omega-3 riebiųjų rūgščių, tai yra padeda mažinti uždegimus, nes vėlgi, kaip žinot ar nežinot, kad labai svarbu omega-3 riebiosios rūgštys, kuri užkerta kelią uždegiminiams procesams. Ir šiai dienai labai didžiulis yra skaičius tarp žmonių, kada viršyje omega-6 perima didesnę atsvarą ir tada būtent vystosi uždegimai. Tai mums būtinai labai svarbu atstatyti omega-3 riebiųjų rūgščių balansą. Tai va, tai mes tą turime daryti ir su maistu, su sveika mityba, būtinai. Ir aišku, naudojant sveikus produktus. Tai kitas iš produktų tai yra pieno usnio ekstraktas, tai yra tikrai visiems žinomas, kitaip vadinamas kaip silimarinas. Jisai yra
tinkamas ir naudojamas būtent esant kepenų problemoms, kepenų, žodžiu, viskas, kas susijęs su kepenimis, tulžies pūslės problemomis ir aišku, net ir sunkesniem lygom, kuomet žmonės serga, irgi naudojamas šitas produktas, šitas augalas. Tai jis irgi turi daug priešuždegiminių savybių ir pagerina atsparumą insulinui, sumažina cholesterolio kiekį. Tai va, tai žodžiu, toliau keliaujame prie aloe vera ir aš dažnai miniu, sakykime, ir savo klientams, kad, tarkime, galite ir panaudoti kartais aloe vera sultis kokybiškas, nes jos padeda mūsų gleiviniai atsistatyti, tarsi padengia apsauginę tą plėvelę. Turi labai daug vitaminų, kaip A, C ir E, turi kalcio, magnio, turi tų prieš uždegiminių antibakterinių savybių, labai tinka, kas turi odos ligas, akne, spuogai, kada jau vystosi. Tai va, ir esant tiesiog virškinimo sutrikimams. Tai toks švelniai veikiantis augalas. Ir astaksantinas, tai jisai padeda, net stipriau veikia už tokius vitaminus kaip C, E, A ir jis turi labai daug detoksikuojančių savybių, turi uždegimą mažinančių savybių, prieš uždegiminių savybių, žodžiu, labai stiprus produktas, ne, tai yra, kuris vat, būtent čia ir įeina. Ir tikrai, jeigu taip, kaip sakant, nepertraukiamai vartojant bent jau 4-6 mėnesius šį produktą, čia vėlgi priklauso nuo žmogaus amžiaus, nuo žmogaus sveikatos būsenos, tikrai galima labai gerai save atstatyti, savo organizmą. Toliau, čia pas mus taip pat įeina kivi ekstraktas, tai jisai palengvina baltymų virškinimą, skatina žarnyno judesius, gerina žarnyno mikroflorą. Ir šiaip rekomenduotina, jis turi daug C vitamino, tai galite darytis kokteilių, galite dažniau pavartoti kivį, nes tikrai yra daug C vitamino ir tiesiog gerina nuotaiką. Tai žinokite, kad viskas, kas čia įeina, jeigu dar kažką naudosite šalia, būtinai jums bus tik tai į naudą. Na ir psyllium luobelės, tai yra vėlgi kaip prebiotikas, jisai skatina, kaip ląsteliena, skatina žarnyno judesius, padeda pasišalinti išmatoms iš mūsų žarnyno ir reguliuoja netgi ir cukraus kiekį, ir cholesterolio kiekį. Tai va, tai toliau turime akai uogas ir inuliną. Tai akai uogos irgi yra, jau tikrai turbūt žinote, irgi turi daug vitaminų, kaip skaidulos, gerina virškinimą, žarnyno veiklą ir aišku padeda, skatina gerą mikroflorą mūsų žarnyne. Na ir inulinas veikia kaip prebiotikas, jis irgi yra gerųjų bakterijų maistas, jisai padeda daugintis mūsų žarnyno gerosiom bakterijom. Ir aišku, skatina tą gerą virškinimą. Ir man tikrai būdavo, kad aš, tarkim, kiekvieną iš tų paminėtų, sakykime, produktų net naudodavau atskirai. Tai va, tai dabar labai gerai turėti viską viename. Na ir toliau mums labai labai svarbu jaustis energingiams, o jeigu ląstelės neturi tos energijos, negali tų impulsų perduoti viena kitai, tai ir trūksta to deguonies, ar ne, tai ir natūraliai jaučiamės kaip tas augalas, nepalaistytas augalas, kuris vysta. Tai va, tai Q10, kuris įeina į šitą produktą, jis veikia kaip antioksidantas ir energijos gamybos varikliukas.
Ir čia labai svarbu, Q10 mūsų organizmas kaip ir pats pasigamina, bet jeigu mes neteisingai maitinamės, nepakankamai gauname, nepakankamai suvartojame tiek tinkamo maisto, tai tuomet ir to Q10 nelabai mes jo ir turim. Tai jisai palaiko širdies veiklą, stiprina imuninę sistemą, saugo ląsteles nuo oksidacinio streso, lėtina senėjimo procesus. Visi produktai, kurie čia įeina, lėtina senėjimo procesus ir būtent padeda esant lėtiniam nuovargiui ir nervų sistemos sutrikimams. Taip pat esant migreniniams, migrenai ir net vaisingumo problemams tinkamas naudoti. Visada kaip priedas. Na ir labai svarbus dalykas, tai yra Q10 yra susijęs su dopamino gamyba, o dopaminas tai yra tikslo siekimo, veržlumo, džiaugsmingumo, ėjimo į priekį, matymo, buvimo pozityvę kaip hormonas. Tai ypač tie, kurie, sakykime, vat ir mūsų bendruomenė, ne mūsų auditorija, kurie yra čia, mums tai labai svarbu. Mes siekiam, ne, einam, turim tikslą, motivaciją, norime, galime uždegti kitus žmonės. Tai va, tie dalykai labai svarbus. Pirmiausia, pradėti patiems nuo savęs. Ir vat, visos tos sudėtinės dalys, jos taip ir veikia, skatina mumise džiaugsmą. Ir dar vienas iš produktų, tai yra, jau užbaigiu, tai yra Fitins, tai yra irgi ypatingas komponentas, kuriame yra mišinys įvairių polifenolių išgautų iš vaisių, daržovių, čia įeina ir iš žaliosios arbatos, ir greipfrutų, vynuogių, nu, žodžiu, yra vitaminas B3, žodžiu, įeina labai daug medžiagų ir vienas iš svarbių elementų, tai kad padeda šitą medžiagą lieknėti, padeda mažinti kūno apimtis. Tai jau moksliniais tyrimais paremti duomenys ir juosmens, liemens apimtis, mažėja riebalų masė ant pilvo. Tai pas mus yra labai daug atsiliepimų, kada mažėja apimtis. Iš pradžių moteris pradeda jausti mažėjančias apimtis ir tai yra labai labai gerai. Tai va, ir širdies sveikatai, ir imuniniai sveikatai, ir odos grožiui, ir aišku virškinimui. Tai va,